Tikriausiai nėra nei vieno žmogaus pasaulyje, kuris norėtų sumokėti daugiau mokesčių. Ir šitas video būtent apie tas šalis, kuriuose mokamas minimalus arba nulinis pajamų mokestis, mažiausi pelno mokesčiai ir panašus dalykai. Apie viską pakalbėsiu, tad jeigu ir tu nori sumokėti mažiau mokesčių, spausk like ant šio video. Tikiuosi, manęs už šį video nepasodins kur nors pasėdėti. Gerai, juokauju. Kalbėsiu apie tai, kaip galima mokėti mažesnį pelno arba pajamų mokestį, nes daugybė žmonių klausia manęs, kaipgi viskas su tais mokesčiais ir kaip gauti kažkur galbūt pilietybę, rezidavimo statusą ir taip toliau ir panašiai. Tai būtent apie tai šitas video, bet prieš tai noriu pasakyti, kad šį video, kaip ir daugelį mano edukacinių video, remia Freedom24, kurio dėka aš galiu kurti nemokamą turinį ir edukuoti žmonės finansų temomis. Važiuojam prie jautriausios finansų temos – mokesčiai. Šiandien yra kelios šalys, apie kurias tikriausiai nesat girdėję, bet pasakysiu, kad jos yra ir ten yra nulinis pajamų mokestis, tačiau mes negalime gauti ten nei rezidavimo statuso, nei tiesiog kažkokios pilietybės ar kažkokiu būdu tenai investuoti ir panašiai. Ir tai yra Brunėjus, Kuveitas, Kataras, Somali ir Vakarų Sahara. Nežinau, ar žinojate šitas šalis, bet tai yra tiesiog intro apie tai, kad ten yra nulinis pajamų mokestis. Kaip tai gelbėja tiek jūs, tiek mane, nežinau, tiesiog nutariau įdėti į šitą video. Na, o dabar jau prie aiškių dalykų. Tai 9 vieta – Monakas. Ten yra nulinis pajamų mokestis. Verslui iki 33% yra pelno mokestis taikomas, jeigu apyvarta viršyje 25% už Monako ribų. Jeigu apyvarta neviršyje 25% už Monako ribų, tai jūs mokėsite gerokai mažesnį tarifą negu 33%. PVM yra 20% ir jokio nekilnojamo turto mokesčio irgi Monake nėra. Galima gauti rezidavimo statusą investavus 1 milijoną eurų ir daugiau. Investuotojus, kaip visada, Monakas myli, bet mylikas tikrai ne kiekvienam pasiekiamas ir ne kiekvienas jį turi. Bet milijoną galit, žinoma, pasiekti ilgojo laikotarpiu investuojant ir savo pensiją galit planuotis Monake, jeigu planuojat 6-0 zoną. Kaimanų salos. Nulinį pajamų mokestį turinti šalis, nulinis PVM mokestis, nulinis pelno mokestis verslui, NT apmokestinamas vienkartiniu 7,5% mokesčių perkant nekilnojamą turtą. Galima gauti rezidavimo statusą investuojant 2,4 milijono būtent konkrečiai Kaimanų salose. Taigi šita suma irgi ne kiekvienam įkandama, bet realu ir galima tą pasiekti. Bermudų salas yra 7 vietoje ir vėlgi nulinis pajamų mokestis, nulinis PVM ir NT apmokestinamas priklausomai nuo jo vertės, individualiai nustatoma, priklausomai nuo žemės, kurioje stovi, priklausomai nuo to, koks NT yra. Ir galima gauti rezidavimo statusą investavus 2,5 milijono dolerių, jeigu investuojate konkrečiai Bermudų salose. Bahamai, 6 vieta, 0% pajamų mokesčio, nuo 0 iki 12 yra PVM, verslui yra nulinis pelno mokestis, tačiau yra taikomas 3% metinės apyvartos mokestis. Tai reiškia, jūs turėsite sumokėti 3% nuo to, kiek apyvartos padarėt. Tai dabar čia klausimas, ar tai yra visgi mažiau negu 15% pavyzdžiui pelno mokestis, ar tai yra visgi daugiau. Bet reikėtų tiesiog skaičiuoti, kalkuliacijos nedariau. Tačiau galima gauti rezidavimo statusą, investuojant 750 tūkstančių dolerių ir daugiau. Pilietybės gauti negalim, kaip ir pirmose išvardintose mano šalyse. Bahreinas. Mažai kas žino, bet galima gauti rezidavimo statusą Bahreine. Ten yra taikomas nulinis pajamų mokestis, vėlgi nuo 0 iki 12% PVM mokestis. Verslui yra taikomas nulinis pelno mokestis, tačiau jeigu jūs esat naftos versle arba dujų versle, jūs apmokestins 46% pelno mokesčio. Čia yra žiauriai daug. Vienkartinis nekilnojamo turto mokestis nuo 1,7 iki 2%, 10% yra apmokestinamas jūsų pajamų mokestis, jeigu jūs nuomojat nekilnojamą turtą. Ir galima gauti rezidavimo statusą investuojant 270 tūkstančių dolerių, nuperkant nekilnojamą turtą arba būnant pensininku su pakankamai didelėmis pajamomis. Tai oficialiai būnant pensininku, turint pensininko pažymėjimus, ten išrašus ir taip toliau, bet žinoma, jūsų paraiška būtų vertinama labai individualiai. Šitos kažkokios detalesnės informacijos aš neradau. Gerai, ir dabar top 4, kur galima gauti net pilietybę, ne tik rezidavimo statusą. Šita šalis, net ir aš negirdėjau, kad ten yra viskas taikoma, tai papasakosiu, tikrai labai bus įdomu. Tai St.
Kitas ir Nevis. 0 pajamų mokestis, 0 procentų dividendams, 0 procentų palūkanų mokesčiams. Tai reiškia P2P, P2B, indėliai ir taip toliau. Irgi viskam yra nulinis mokestis. Verslas apmokestinamas 33 procentais pelno mokesčių, PVM yra tarp 10 ir 15 procentų priklausomai nuo prekių. Nekilnojamas turtas apmokestinamas nuo 0,2 iki 0,3 procentų nuo bendrosios turto vertės. Žinoma, nuostabi gamta, pliažai, koralų rifai ir taip toliau. Galima gauti pasą investavus $150,000 ir daugiau, bei būnant 18 metų ir vyresniam ir neturint jokio teistumo ir, žinoma, pagrindžiant savo pinigų kilmę. Taigi 100 PAM štukių ir St. Kittas ir Nevis laukia jūsų ir galite gauti pasą. Tai yra vienas stipriausių pasų Karibų salose ir galima be vizos keliauti per 157 pasaulio šalis, per tokias kaip Singapūras, Hongkongas, UK ir per visas Šengeno šalis. St. Kittas ir Nevis tikrai, mano galva, pensijai, ypač jeigu mes investuojame pensijai, tai vienas iš tokių paprastesnių būdų, kur mes galime gauti pilietybę, pasą ir mėgautis savo atostogomis, pensiją ir gyvenimu. 100 PAM tūkstančių nėra tokia jau labai didelė, mano galva, pinigų suma. Turint investicinį portfelį, tikrai galima dalį jo skirti tam, kad gauti tokios šalies pasą ir mėgautis savo pensiją arba gyvenimu ten. Na, o kaupti pensijai, kaip aš ir minėjau, galit įvairiausiais būdais. Vienas iš jų vertybinių popierių sąskaita. Nuorodas rasite apačioj. Susirinkit savo bonusus, nes jų ten tikrai yra nemažai, jeigu kas dar nepradėjo. Gerai. Trečioji šalis yra Vanuatu ir fiziniam asmenim čia taikomas nulinis pajamų mokestis, kapitalo prieaugio arba paveldėjimo mokestis. Juridiniam asmenim pirmus 20 metų bus galima mokėti tik tai metinį mokestį $300 ir jokių kitų mokesčių. Insane. Deja, šita šalis neturi dvigubo apmokestinimo taikymo su kitomis pasaulio šalimis ir gali tekti, ta prasme, jeigu jūs turėsit kitos šalies pasą, tai gali tekti mokėti mokesčius tenai, kitose rezidavimo šalyse arba kitose šalyse, kur jūs turit pasą ir pilietybę. Tačiau Vanuatu turi vieną greičiausiai suteikiamų pilietybės statusų apskritai pasaulyje ir investavus $130,000 ir daugiau naują pasą jūs galite turėti per 1-3 mėnesius užpildžius paraišką ir, žinoma, superinė gamta, puikus pliažai, puikus garantuotas klimatas tikrai gali džiuginti po to jūs labai ilgai. Einam į antrą vietą ir tai yra Jungtiniai Arabų Emiratai. Dubajus, tikriausiai žinomas daugelį iš jūsų. 0 procentų mokesčių visiems, tačiau jie nori padaryti 9 procentus apmokestinimą verslams su dideliais pelningumais. Dar nėra apibriešta, kaip ten viskas turėtų atrodyti. Ir, žinoma, yra mokestis naftos kompanijoms ir užsienio bankams. Tai jie turėtų mokėti pelno mokestį. Kokį konkrečiai nežinau, nes manau, nei vienas iš mano žiūrovų neturi nei banko, nei naftos kažkokios kompanijos. Jeigu turit, pakomentuokit arba planuojate turėti, irgi pakomentuokit. Jungtiniai Arabų Emiratai neturi galimybės gauti pilietybę, tačiau galima gauti atsinaujinančią rezidavimo vizą, investavus $205,000 ir daugiau. Ir bet kuris turintis šitą rezidavimo vizą turi mokesčių mokėtojo statusą tenai, bet reikia pasilikti šalyje ilgiau negu 180 dienų. Tai vienas iš būdų yra nusipirkti NT už daugiau negu 205,000 ir reziduoti tenai daugiau negu pusę metų. Ir galima naudotis dvigubo neapmokestinimo galimybę su kitomis pasaulio šalimis. Tikrai drąsiai galima ten būti ir dėl to labai didelė koncentracija turtingų žmonių yra būtent tenai. Antigua and Barbuda. Šitas yra numeris 1 ir čia aš turėsiu daugiausiai informacijos jums. Tikriausiai negirdėjot šitos šalies, nuotrauką tikriausiai turėtumėt matyti irgi ekrane dabar, kaip ten vaizdai visi atrodo būtent Antiguoj ir Barbudoj. Fiziniam asmenim 0 procentų pajamų mokesčio, 0 procentų pelno mokestis nuo kapitalo prieaugio arba bet kokio paveldėto turto. International Business Companies arba tarptautinės verslo kompanijos atleidžiamos nuo pelno mokesčio pirmus 50 metų. 0 procentų nuo nekilnojamo turto, akcijų, obligacijų, čia versle, beje, jeigu įmonė turi, mokami tik tai metiniai mokesčiai, kuris yra nustatomas individualiai kiekvienai kompanijai priklausomai nuo turimo turto. Taigi gali būti kaip ir prieš tai Bahreinė 300
eurų per metus. Galima gauti pilietybę investavus tik $100,000 ir būnant 18 metų ir neturint teistumo. Na, iš principo, lengva labai įvykdyti šitos kriterijus, manau. Ir galima net per pirmus 5 metus, gavus jau pilietybę ir pasą, jūs galite įtraukti šeimos narius ir jie gali gauti irgi pilietybę, pasus. Čia yra kosmosas tik už $100,000. Minusas yra pagrindinis, kad nėra dvigubo apmokestinimo taikymo, tai iš principo jūs turėtumėte atsisakyti kitos šalies pilietybės, jeigu norėtumėte nemokėti tenai mokesčių. Nu, arba vėlgi reikėtų gilintis į tai, kaip optimizuoti šitoje vietoje. Taip, galima būti Šengeno šalyse su šitos šalies pasu 90 dienų nepertraukiamai ir apskritai 180 dienų. Galima būti Didžiojoje Britanijoje ir bendrai be jokios vizos galima reziduoti 150 pasaulio šalių. Tai čia yra tokia pirmoji vieta, apie kurią, manau, kad niekas negirdėjo, bet jinai turi daugiausia benefitų, netgi daugiau už Jungtinius Arabų Emiratus. Paskutinis finalinis vyšnaitė ant torto tai yra būdai optimizuoti pelno mokestį Lietuvoje. Būtent tiem, kas dažiūrėjo iki galo, išvardinsiu 4 būdus, kaip galima optimizuotis pelno mokestį, jeigu jūs esate Lietuvoje ir dar neturite nei 100, nei 130, nei kitų sumų pinigų. Nulinį pelno mokestį jūs mokėsite už nekilnojamą turtą, jeigu jūs išlaikėte jį ilgiau negu 10 metų. Tai yra oficialiai Lietuvoje, bent jau kol kas, kol filmuoju šitą video. Taipogi nulinis pelno mokestis yra taikomas, jeigu jūsų pelnas neviršijo 500 eurų per metus iš bet kokios ar P2P platformos, ar palūkanų, indėlių, ar depozitinės sąskaitos. Ir naujas Freedom 24 depozitinės sąskaitos leidžia turėti iki 5,8% metinį pelningumą investuojant doleriais, tai nuorodą rasite apačioje. Su mano nuoroda dar paskaitykite, ten yra pilnas aprašymas, kaip ir ką padaryti. Taigi 0% depozitam ir indėliam ir taip toliau. 0% oficialiai esu gavęs iš VMI išaiškinimą yra gaunamas įkeičiant savo investicinį portfelį, ką leidžia padaryti mūsų Freedom 24 brokeris. Ir video aš esu padaręs atskirą apie portfelio įkeitimo praktinę sesiją, kaip tą padaryti, tai žiūrėkit tą video. 0% pelnui yra kaupiant 3 pakopos pensijų fonduose ir sulaukus 5 metų iki oficialios pensijos. Tai galite atsiimti šituos pinigus be jokio pelno mokesčio. 0% pelnui yra, jeigu jūs kaupiat investiciniam gyvybės draudime ilgiau negu 10 metų. 0% yra investiciniam draudimo fondams, jeigu jūs kaupiat 10 metų ir ilgiau, o jeigu naudojatės lengvata, tai galite ir jos negrąžinti, jeigu už jūs kaupia jūsų tėvai ir jums yra tarp 18 ir 26 metų. Na ir žinoma, apie atskirą akciją, kur galite gauti iki 20 akcijų dovanų iki Liepos 20 dienos, aš esu padaręs visiškai atskirą video apie tai, kaip įdarbinti savo pinigus, kol jūs atostogaujate, taigi leiskit savo pinigam dirbti ir mėgaukitės vasarą. Na, o video rasite čia, tad galite peržiūrėti dabar. Mažiausių mokesčių šalį, ne taip. Laikrodis, palauk. Laikrodį pamiršau užsidėti, kaip aš čia be laikrodžio. Taip.